Mūsų miestas, mūsų namai. Puoselėkime Panevėžio miestą kartu. Balsuokime už Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratus. Sąrašo numeris 94. Mieli panevėžiečiai, dauguma mūsų gimėme, augome ir dabar gyvename mūsų mieste Panevėžyje. Tikiu, kad visi siekime šiame mieste jaustis dvasiškai ir ekonomiškai saugus. Todėl šiandien, kai 12 000 panevėžiečių ieško darbo, o įmonės neturi pakankamai lėšų investicijoms, darbo vietoms ir užmokesčiui didinti, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pagrindinis tikslas – stabili, tačiau tuo pačiu metu lanksti ir konkurencinga investicijoms miesto ekonomika. Tik auganti ekonomika įgalins aktyviau plėtoti socialinius, kultūrinius projektus, daugiau dėmesio skirti sportui, sveikatos priežiūrai, augti ir tobulėti. Šį tikslą pasieksime ne tik skatindami smulkaus ir vidutinio verslo įmonių vystymąsi teikiant konsultacijas ar lėšas dalyvauti parodose, mūsų tikslas – surasti galimybių mažinti verslo vystymo sąnaudas. Mažinsime mokestinę naštą nekilnojamo turto, žemės mokesčių dydžiais, nustatysime pagristus savivaldybės teikiamų įmonių paslaugų, šilumos, vandens tiekimas, atliekų tvarkymo tarifus bei įkainius. Prioritetas – į naujų produktų kūrimą, produktų gamybos didinimą, darbo vietų kūrimą, darbo užmokesčio didinimą, investuojančios įmonės. Balsuokite ne už tuos, kurie kritikuoja ar pažada, o už tuos, kurie savo įsipareigojimus paverčia darbais. Mūsų įgyvendinti projektai, įkurtas Panevėžio mokslo ir technologijų parkas, baigiamas statyti pramonės parkas Januonio gatvės gale, Panevėžio mechatronikos centre, atidarytas technologijų demonstravimo centras ir kita. Mes Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai žinome, kaip dirbti, todėl balsuosime už mūsų miestą, mūsų namus. Sąrašo numerį 94. Mūsų miestas, mūsų namai. Puoselėkime Panevėžio miestą kartu. Balsuokime už Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratus. Sąrašo numeris 94.